Tenka iš tikrųjų apgailestaut, sakykim, sunkioj kovoj. Vėl pasikartosiu, kad vėl teko pripažinti varžovų pranašumą, varžovų pergalę. Aš ir žaidėjom rūbiniai pasakiau, kad nedadirbom. Šitose rungtynėse mes nedadirbom. Žinojom, kaip turim dengt Baroną, kad Neptūnas agresyvus yra puolime į makamulius. Tai sakyčiau, lemiamas faktorius tas ir buvo, kad pralaimėjom šias rungtynės. Klausimai. Ar keitė labai žaidimo planą, kad Lava susirinko ankstesnis pražangas? Taip, be abejo. Be abejo, jis yra vienas iš pagrindinių mūsų žaidėjų. Ir teko anksčiau nei numatyta jį išimti iš aikštelės ir pralaikyti daugiau ant suolo, sakykim, negu aikšteliai. Ar nepasigėdo daugiau atsarginių žaidėjų indėlio? Aš nepasakyčiau, kad atsarginių žaidėjų tiesiog nepataikėm, sakykim, savų metimų. Ta, ką mes esam paruošę ir išmest, ko gero, trenerio funkcija yra išvest žaidėją laisvam metimui, o ar mes juos įmetam ar ne, čia jau yra kitas dalykas. Čia, sakykime, ar žaidėjo susikaupime ar meistriškume, klausimas yra, tai nepataikėm tą, ką turėjom pataikyti. Sakykime, na, aš turiu galvoje tritaškius metimus. Treneri, kaip pasikeitė Neptūno komanda nuo to, kai jūs žaidėt pirmasis rungtynės? Na, aš kaip ir minėjau, po pirmų rungtynių Kėdainiuose, tai čia buvo tik tai laiko klausimas, kada Neptūnas įgaus savo formą, nes turint tokią sudėtį, tai čia buvo, kaip ir sakau, laiko klausimas, kada jie pradės rodyti tą savo krepšinį. Tai aš linkiu tik tai jiem ko geriausios sėkmės ir jų vieta tikrai ten viršui, o ne kažkur apačioje ar per vidurį. Jūsų komandai ne pats geriausias dabar laikas, keli pralaimėjimai iš eilės Lietuvos krepšinio lygoje. Kaip psichologinė būklė? Šiaip viskas gerai. Gerai su psichologija. Mes einam kaunamės tik tai dėl kažkokių tai priežasčių ne iki galo. Sakykime, tas pats rungtynės su Lietkabeliu. Mes turėjom lygią kovą, kas jau yra gerai, aš galvoju. Bet vat lemiamais momentais tai pritrūksta to meistriškumo, tai tokių šaltų nervų, sakykime, racionalių sprendimų. Bet tas psichologinis klimatas viskas tvarko yra ir jį susigražint galim tik tai pradėjus laimėti. Tai to ir sieksim. Ar paskutinis metimas antram kelinį Neptūno labai skaudžiai psichologiškai atsiliepė komandai pradėdant trečią dalį? Antrą dalį, trečią kelinį? Na, tas metimas jo iš fantastikos srities. Aišku, nemalonu tokį metimą paskutiniam sekundėm. Aš manau, kad tai buvo Berenui, sakykime, pasitikėjimo pridavė tas metimas, kas mums labai negerai. Po to matėm, kad ir trečiam kelinį jis jau išėjo pasitikinti savo jėgom, įmetė tikrai kelis sunkius metimus. Na, bet aš rūbinėje neakcentavau to metimo, nes žaidėjai išpildė viską, kas buvo pasakyta.